gaila, kad tokia situacija susiklostė, tikrai mėliau matyčiau kalbėti šitose pareigose, bet yra kaip yra ir tikrai stengsiuosi susirinkti, kad tinkamai jį pavaduoti. Ta kalbėti traumą Lietuvoje buvo daug kam šokas, iki šiol yra, kur komanda, kaip žaidėjai, kaip dabar galvoja. Žinau, tuo momentu, kai tai vyko ir visą tą vakarą tikrai buvo sunku labai, nes man tas tiek, mano tiek visų geras draugas ir komandos draugas geras, taip pat tikrai buvo labai skaudu, bet yra, kaip sakant, linkime jam didžiausias sveikatas, kad kuo greičiau pasveiktų, o mes turim toliau ruoštis ir kaip galima geriau sudalyvauti čempionate. Ar pačiam kaip naujam komandos kapitonui teko bendrauti su žaidėjais, kuriam teks pakeisti? Ne, manau, kad kol kas treneriai tais dalykais bendravo vis tiek taktinių dalykų, yra trenerio dalykų ir viskas, o kai reikės padrasinti, palaikyti, tai tada bus galima išsėti atrodo. Kol kas jis bendravo tiek. Tai buvo daug draugiškų rungtynių, daug draugiškų patirinimas, ar dabar jau smagu pagaliau čia atvykti ir jau varžybas neužėmėjo? Be abejo smagu, nes tikrai ilgai ėjo tas pasirašymo laikotarpis ir smagu, kad jau pagaliau prasidės tos varžybos, dėl kurių ir ruošimės visą vasarą. Ar paties akimis, nekalbant apie tai, be abejo, kad nebeliko kalniečių kitų žaidėjo, bet kalbant apie likusį žaidimą, ar komanda jau yra toj būsimai, kurioje kaip ir turėtų būti šiuo metu? Sunku pasakyti, žinot, draugiškos varžybos yra draugiškos varžybos, o kai prasidės oficialios, tada išlystė visi smulkūs dalykai, tikiuosi, kad viskas bus gerai ir manau, kad esam gerai pasiruošę, bet kaip visą laiką gali būti geriau. Yra dar ką šlifuoti, bet manau, kad tikrai neblogai esam pasiruošę. Dėkui. Dėkui.